Sveiki, mėlyjei. Čia laida Noriu faktų. Esu šios laidos vedėja Laura Dabulytė ir šiandien į studiją pakviečiau žmonės pakalbėti apie tai, o kaipgi gyvena prekybininkai. Lietuvos prekybininkų prekybos įmonių asociacijos direktorė, tu susitarėm dėl pareigų, Rūta Vainienė. Labas, Rūta. Labas. Dainius Dundulis, kuris yra Norfa valdybos pirmininkas. Sveiki, Dainiau. Sveiki. Nežinau, kodėl čia viena jūs, kita tu, čia susipainiosim dar eigoje. Ir kai ką tik tikrinom, kaip čia rodo tos kameros ir buvo tokia juodai balta spalva ir sakom, o gal tikrai pakalbėkim, kas buvo prieš 30 metų. Jokauju, Rūta, man jausmas, kad galėtumėm džiaugtis viskuo, kas vyksta prekybos sektoriuje. Galėtumėm džiaugtis rezultatais, kurie metai iš metų auga. Galėtumėm džiaugtis, kad tas sumanumas ir žmonių sąmoningumas rinktis kokybiškus produktus didėja. Vis tik, kai tik tu ateini ir aš sakau, kaip tu gyveni, tu sakai, vos spėjau suktis. Tai kas tie klausimai yra, kurie tau neleidžia nurimti ir neleidžia, žinai, sustoti? Na, prekyba su visa pagarba prekybininkam yra toksai intensyvus, toksai kompleksinis verslas, ten tiek persipina įvairiausių temų, pradedant maisto sauga, baigiant vagių gaudimu. Ir visos tos temos, na, kartu sudėjus, jos sudaro tokį krepšelį, tokią milžinišką puokštę klausimų, kuriuos jie sprendžia kiekvieną dieną savo darbe, o mes kaip asociacija sprendžiam, na, verslo sąlygų lygmeniu. Tai taip išeina, kad tas vienas žmogus, kuris atstovauja prekybininkus, na, jis tampa toks visų sričių specialistas. Gali, taip, na, pavyzdžiui, šiandien Seime buvo svarstomos peticijos, pritarimas peticijai, uždrausti nepilnamečiam pardavinėti nealkoholinius gėrimus. Nu, va, viena tema. Uždrausti nepilnamečiams? Uždrausti nepilnamečiam pardavinėti. Nealkoholinius. Nesuprantu, ir nepilnamečiai, ir nealkoholiniai. Taip, kur čia turėtų skatinti juos pirkti tos nealkoholinius, bet, na, buvo tokia peticija, peticijų komisija pritarė, bet laimiai Seimas nepritarė ir galbūt klausimas bus nuimtas. Bet tokių klausimų iššokančių kiekvieną dieną yra labai daug. Ir, na, tas sąrašas Lietuvoje yra ilgas, o pridėkime dar europinius klausimus. Pamenu, kai prieš 5 metus pradėjau dirbti, buvo dvejos direktyvos, kurias turėjo perkelti, nesąžiningos praktikos ir vartotojų teisės apsaugos. Dabar mano sąrašai yra kokie 13 direktyvų, kurios tiesiogiai liečia prekybininkus. Ir ten klausimai kartais būna ir labai techniniai. Reikia, na, mes turim aišku ir teisininką, jisai išmano gerai visus tuos niuansus. Tai nėra taip, kad ten pačiai viską reikia sugalvoti, bet tiesiog tas temų sąrašas yra labai platus. Kitaip, Rūta, dar pasakyk, jeigu anksčiau veikdavom, tu nori prekiauti, yra paklausa, yra pasiūla ir tu tiesiog sakai, nu va, štai, prašau, aš turiu jums pasiūlyti ir jūs norite tai pirkti. Dabar kiekvieną mūsų žingsnelį reguliuojame. Teisingai? Na, praktiškai taip, kadangi prekyba yra susijusi su santykiu su vartotoju, tai yra klientų, žmogumi, kuris laikomas, taip kabutėse pasakysiu, mažiau informuotų. Jis nežino, kas iš ko produktas padarytas, kaip jis buvo laikomas. Tai ir tie reikalavimai, jie yra labai detalūs. Ir labai visa apimantis. Nu, va, dabar žiūriu Europos Sąjungoje, kiek yra iniciatyvų sureglamentuoti, kas turėtų būti parašyta ant pakuotės. Tai iš vienos pusės liečia gamintojus, nes jie tą informaciją tenais turi sutalpinti, tos raidės smulkėja ir smulkėja. O taip, neužtenka. Jau turės prie kiekvienos prekės ir po padidinamą stiklą kabėti, kad vartotojas galėtų paskaityti. Tai va, ta dalis yra susijusi su tuo, kad turi santykį ne verslas su verslu, kur tarsi susitinka lygiai verčiai partneriai, bet su vartotoju, kuris turi būti informuotas ir apsaugotas, ir jis turi savo teises, galbūt pamirštama apie pareigas, bet jis turi savo daug teisių. Na ir vat gaunasi, kad iš tikrųjų dėl to ta prekyba yra gana detaliai reglamentuota. Pridėkime maisto produktų prekybą, ten yra labai svarbus maisto saugos klausimas, kad produktai būtų švieži. Kai tu sakai, tas nepakankamai informuotas, kai, pavyzdžiui, kalbame su žmonėmis apie viešąjį kalbėjimą ir sakau, tai kam reikia transliuoti žinutę, sakom apie 7-ką maždaug galvojam, kad jam dar trūksta tam tikros taip informacijos, bet jis dar ir ne enciklopedijų nešiotojas, ar ne, ir ten dar yra labai daug to tokio žvalumo, tai apie 7-ką maždaug. Apie kokį nepakankamai informuotą dabar vat mes turime
kalba. Kas nu, čia gerai, tu paklausi. Taip atrodo, kad vartotojas jau turėtų būti visų sričių irgi specialistas. Jis ir ekologija, CO2 emisijas. Man leidžia vairuoti, jeigu leidžia balsuoti. Išmanyti jeigu, taip. Produktų sudėti, taip. Ekologiškumą. Na, iš tikrųjų, tas ekologijos aspektas yra labai svarbus. Tada dar yra noras ir sureglamentuoti na, tą sveikumą produktų, tas vadinamas Nutri-Score, kuris produktas ten yra sveikesnis, kuriame yra daugiau tų naudingųjų medžiagų. Mm. Tai iniciatyvų yra labai daug. Na ir gaunasi, kad jos ateina iš skirtingų kampų. Viena iš ekologijos kampo, kita iš maisto saugos kampo. Tai. Ir tada gaunasi, kad į tą etiketę ten turi būti sutalpinta labai daug tos situacijos. Tai čia yra labai didelis klausimas. Dainiu, jūsų noriu paklausti. Viską sutalpiname, ant pakuotės turime viską. Ar vartotojas jau yra tas, kuris būtent to ir ieško, ką ten sutalpinome dėl to, kad direktyvos reikalauja? Iš tikrųjų, gana sudėtingas klausimas ir, o, kaip pasakyti, anksčiau iš viso būdavo pats lengviausias, sakysim, tam tikrom institucijom nubaust, tai pasižiūrėti ženklinimą, tai yra tą prašymą. Tai koks, nu, netiksliai pasakysiu tuos procentus, bet kokie, nu, sakysim, nuo 50-80% nusižengimų būdavo, tai ženklinimo nusižengimai. Ir kas yra įdomiausia, kad pavyzdžiui, kažkoks gamintojas ar importuotojas importavo tą prekę, mes nupirkom ir pas mus parduotuvį randa, nors prekiauja, pavyzdžiui, visose tinkluose ar daugelį parduotuvių, tai, sakysim, skiria baudą nu, tam, kuris, nu, pas kurį atėjo. Pas kurį rado, pavyzdžiui, gali būti tik tai vienintelis atvejis. Anksčiau tai būdavo, aš dabar atvirai pasakius, gal kartais iš tikrųjų šitos situacijos yra ir pamažėjusios, bet anksčiau tikrai tas būdavo. 10 metų atgal galiu drąsiai pasakyti, kad tai buvo labai populiari praktika. Bet kitaip sakant, kad tas objektas, kuris kažką parduoda, jisai atsakingas, kas pas jį bus lentynose sudėta. Jo, tai yra prekybininkas, paskutinis rankos. Pats paskutinis yra atsakingas už viską. Taip. Tarsi tu į savo lentyną negali įsileisti to, kuo iki galo nepasitikė. Tai. Aš, pavyzdžiui, kaip pirkėjas, sakau, prašau, man tie ten prekių kai kurių taip norėčiau, sako, ne, netitinka tam tikrų dalykų. Taip, prekybininkas yra tas laiškanešys, kuris atneša tą laiškelį, kas jame parašyta, ten gal parašė tą laišką gamintojas, kažkoks tiekėjas ir panašiai, bet atsakingas galų gale yra prekybininkas. Taip. Ir ar ten tas produktas jau buvo nebetinkamas vartoti, tai jie turi patikrinti ir lentynas, tą ir darote, turbūt kiekvienos dienos pabaigoje žiūri sugadintas pakuotės. Ką reikia utilizuoti, ką galima paukoti. Na, ten yra toks milžiniškas, toks detalus ir tiek žmogaus rankų reikalaujantis darbas, taip. Kad kai kartais pradedama kalbėti ten apie maržas ar ką, tai mūsų toksai senas juokas yra, darbuotojams reikėtų pagaminti marškinėlius. Aš ne marža, aš čia dirbu. Tas darbo užmokestis yra tikrai didelė dedamoji, ten labai daug žmonių yra. Žmonės kartais padaro klaidų, suklysta. Tai tikrai, man tai tikrai tokia pagarba tiem darbuotojams, jie ten tiek daug funkcijų atlieka, tai kaip ir žmogiškas supratimas turėtų būti, bet ne, dažnai būna, kad ir skundžiamas, ir nepatenkinti būna, bet tas paradoksas yra, kad vartotojas, bet kartais jis ten pasipiktina, ar ten kažkieno, ten kokio arbūzo netinkama kokybė ir panašiai, bet kai mes padarom nuomonės tyrimą apie aptarnavimo lygį, apie švarą parduotuvėse, apie tvarką, apie sortimentą, apie vartotojo pasitenkinimą, apie jo aptarnavimo kokybę, tai pas mus yra aukščiausi tikrai įvertinimai. Nu, prekybinė Europos Sąjungos mastu. Ir Europos Sąjungos mastu. Taip. Mes, aišku, darom čia Lietuvos mastu, bet lyginant su kitomis sritimis, nes lyginam su kitoms sritim, tai iš tikrųjų prekybininkai dėl to, kad jie labai konkuruoja, jų tikrai pasižiūrėkite sankryžą, tai nėra sankryžos, ten jeigu 4 kampai, tai 4 tinklai. Jeigu būtų 8 kampė sankryžą, tai būtų 8. Ant žiedo labai sunku tik tai sudalpinti. Dainiau, kas jūs vat, yra, nu, dėl ko klientai jūs renkasi? Kas yra tie dalykai, kur jaučiat, kad nu, jau šito tai nepaleisim? Aš tai manau, pirmoje vietoje yra šviežumas. Šviežumas kaip kriterijus. Jo, šviežumas, aišku, nu, ypatingai, aišku, šviežiems produktams, neilgo galiojimam produktams, bet šviežiems produktams, tai tikrai labai svarbu. Nu, faktas, kad tikrai kaina yra svarbu.
Ir jau čia jūs patys kovojate už tai, kad ta kaina būtų labiausiai priimtina. Jo, tai faktas, kad mes tikrai labai žiūrim čia nuo seno ir, sakysim, čia daro tuos tyrimus, kaip aš juokiuosi. Šiandien dienai, sakysim, iš 5 tinklų, 3 tinklai turi savo galimai savo lojalės tyrimo kompanijas. O, čia gerai. Tai sakysim, čia, aišku, galiu pavadinimus paminėti, tai, aišku, mums išeitų, kad lojali kompanija Žemės ūkio ministerijos agentūra. Nu va, oficiali įstaiga. Jo, valstybinė įstaiga. Taip. Tai žodžiu, mes visi randamės, visi trys mes randamės pirmoji vietoj pagal kainas. Tik tai tiek, kad kiekvienas savo toje agentūroje. Taip. Tai aišku, tos kainos, nu, iš tikrųjų, pirkėjai vertina, aš manau, kad pirkėjai tikrai mato ir žiūri, kam yra aktualu, tai faktas, kad kaina tikrai yra labai svarbu. Nu, aišku, aplinka yra svarbu, faktas, kad kuo ta aplinka, vadinkim, prabangesnė, aišku, jin kainuoja brangiau, tada automatiškai tu turi susimokėti už tai. Taip. Daug aikštelė, įvairių dalykų iš tikrųjų yra, ten, sakysim, pagrindinių kriterijų yra apie 12, bet mano asmeninė nuomonė, pats pagrindinis dalykas visgi yra pats produktas. Turi būti tinkamas produktas, šviežias už tinkamą kainą. Ir čia, Rūta, tema, kurią labai noriu, kad paliestumėm, produkto šviežumas man iš karto siejasi su tuo, kad ateisiu dažnai. Ar mes, vat, noriu faktų laidą, ar ne? Ar mes esame tie vaikščiotojai parduotuvės? Ar mes esam tie vis dar labai, labai dažnai jose besilankantis? Tai dabar mes tų srautų neskaičiuojam, nes taip. Mes, nu, komercija, taip, asociacija neusiminėjom visai, bet per pandemiją mūsų tokių duomenų prašė ir mes tuos duomenys rinkome. Tai Lietuvoje maždaug yra apie 1 milijonas apsipirkimo kvitų kasdien. Nu, tai jeigu ten 2,7 milijono gyventojų, tai praktiškai kiekvienas kasdien kažkas. Tu nebuvai, aš nebuvau. Tai... Kažkas, tai jau iš mūsų, tikrai iš mūsų trijų tikrai vienas kiekvieną dieną. Tai, taip. Nu, kažkas galbūt ir net ne vieną kartą, nu, mes kvitus skaičiuojame. Aš tai jau panuosiu biškį dėl to 1 milijono, nes kadangi žinau, kiek pas mus vidutinis per dieną, sakysim, kvitų skaičius, tai greičiausiai čia buvo per pandemiją, kai buvo mažesnis skaičius pirkėjų. Jo, tai aš manyčiau, kad vat dabar plius minus, nu, sakysim, kvitų skaičius turėtų būti apie 1,5 milijono. Taip, per dieną. Aš žinau, kiek pas mus yra ir žinau mūsų rinkos dalį. Bet aš čia kalbu, aišku, nu, įvertinus, kad mūsų koks yra vidutinis krepšelis, visa kita, daugmaž tos skaičius paėmus, tai aišku, visas parduotuvės vertinant, tai kažkart turėtų būti apie 1,5 milijono. Ir kaip tai vertinti vieną vertus, tai reiškia, kad žmonės tenkina lygis tokį, kokį prekybos įmonėse mes randame. Kita vertus, ten kažko vis ieškome, mums, nu, norisi į ten eiti. Ar turime nuotaiką pirkėjų, ar turime vat, kokį nors jų įrodymą, kad, nu, jie ten randa dalykų, kuriems nori išleisti savo pinigus. Aš tai, nu, pirmiausia, kad 1,5 milijono lankosi, tai čia vis tiek, nu, išeina taip, kad kas antras gyventojas vieną kartą nueina kažką nuperka. Per dieną. Antras dalykas, aišku, turėjom labai tokį įdomią situaciją, kai Raseinių mieste praeitais metais kažkur spalio mėnesį bet dirbo tik tai vieno tinklo parduotuvė. Taip jau gavosi. Mes buvome, nu, kaip nugriovę ir statėm naują parduotuvę, vienas tinklas užsidarė remontui ir liko tik tai viena parduotuvė. Tai toj parduotuvėj, nu, manau, tai žmonės galėjo tik tai stačiom tilpti ir važiuodavo, ir žinau, kad į mūsų parduotuvę į kitą miestą važiuodavo už 40 km. Kad apsipirktų. Tai, žinot, pats geriau, nu, kaip pasakyti, žmonės dabar pripratę, kad iš tikrųjų, kur nori, tik tai pasisuksi visur, nu, kaip pasakyti, pilna, kaip sakėm, sankryžoje ant 4 kampų yra, bet kaip nelieka tų parduotuvių, taip, nu, savotiškai sunkus tas gyvenimas pasidaro. Mes prie jų pripratom, ar ne? Rūta, ką tai rodo, vat, kad tai mes labai vartojam parduotuvės. Prekyba vyksta. Tai rodo, kad prekyba suteikia žmogui reikalingą paslaugą. Visiškai. Bet yra apie ekonomiką pačią šitą sako.
Tai, matyt, jau čia apie tuos komercinius reikalus aš nieko nežinau, ten tą atsispindi krepšeliuose, dydžiuose, kokius produktus perka, ar pereina į tas ekonominės kategorijas, ar ten numigruoja į prabangos kategorijas, ar dabar, kai teko girdėti pranešimą, toksai bipolinis yra pirkėjas, kai taupo, po to kaip driokstels kokią nors čia tą 10 mėnesio dieną. Arba ungurį, arba kažką iš prabangos prekių. Tai tų komercinių dalykų aš tikrai nežinau, vienintelį, ką galiu apibendrindama pasakyti, kad prekybos sektorius, sudarydamas apie 10%, sukurdamas apie 10% bendro vidaus produkto, labai stipriai pasitarnauja pirkėjų, pasiūlo ir asortimentą, ir šviežumą, ir įvairovę, gali rinktis iš tinklų gerai 5 yra didėjai, bet pavyzdžiui, yra frančizės principų veikiančios parduotuvės, kurios gal net parduotuvių skaičiumi turi ir daugiau parduotuvių, gal net jeigu būtų tinklas, būtų pats didžiausias pagal parduotuvių skaičių, ne pagal apyvartas. Tai yra įvairovė, žmogui yra patogumas ir tada norėtųsi, kad tas darbas būtų kažkaip, tai nu, ne tai, kad apdovanotas ar ką, bet įvertintas tinkamai. Mes vienu metu turėjom tokią idėją, kad galbūt reikėtų turėti prekybos darbuotojų dieną. Šventę profesinę, nes daug darbuotojų dirba. Kas dešimtas? 11% Lietuvos dirbančių yra prekybos sektoriui dirbantis. Tai kas dešimtas va gatvėje išeini, 1, 2, 3, 9, 10 jau tikrai bus iš prekybos. Tai ir neminėti tokios didelės profesinės dienos, man atrodo, nu nėra gerai, nes turim ten ir geologo dieną, nežinau, kiek Lietuvoje geologų, bet tas atmintinų dienų sąrašas įstatymai yra labai ilgas, prekybininkų ten nėra. Tai turėtų būti kokia Merkurijaus diena, ar aš nežinau, kokio nors ten prekybos darbuotojo profesinė šventė, kad pagerbt tuos žmonės, kurie tikrai kiekvieną dieną atlieka milžinišką darbą. Kai atsidaro parduotuvė ryte, nieks nesupranta, kad jinai jau iki to laiko jau dirbo, jau ten ir prekių atvežta, ir apkrauta, ir lentynos užkrautos, ir visą laiką jos pilnos. Tai įsivaizduot, ką tai reiškia palaikyti pilnas lentynas. Tai tu nuolat turi būti pas tave ir atsargų pakankamai, bet ne per daug, kad jos nesugestų, kad nebūtų maisto švaistimo, apgalvoti visokias pardavimų strategijas. Aš nežinau, kaip jie tai padaro, kad rezultate būna tų prekių ir šviežių. Aš tik tai matau tą teisėkūrinę dalį, kiek yra skirtingais kampais teisės aktų reguliuojančių tą sektorių. Tai ten iš tikrųjų reikia tokio dydžio galvos ir smegenų, kad susigaudyti, kad tuos dalykus visus suvaldyti vienu metu tą kompleksinį verslą. Ir pažiūrėkit, geriausias testas vis tik tai buvo karantina ir pandemija. Tada parodė, kokiu greičiu, kas pirmieji kaukių, kas pirmieji dezinfekcinio, kas turėjo. Stiklų ir nestiklų. Kaip sugebėjo dirbti, kaip kasas perdarė, kaip užtikrino ir buvo tikrai pirmoji fronto linija. Dabar mes gyvenam tokio kitokio netikrumo sąlygom, kuomet mes turime temą, tai yra gynybos tema, ir kuomet irgi yra kalbama apie tai, kaip atrodytų, jeigu neduok dieve, kaip sakė, geriau pasiruošti ir nebūtų, bet tam pasiruošime. Taip, tai yra tema pas mus. Taip. Yra didelė tema. Dainiu, jūs dalyvaujat pokalbiuose apie tai? Aš nedalyvauju tuose pokalbiuose, kaip pasakyti, kažkaip tokio pakvietimo neturėjau niekur. Audrius gavo iš manęs. Galbūt. Į Lietuvos banką. Ar yra didesnė pagarba žmonėm, kurių turime 11%? Ar pirkėjai didesnės pagarbos vedami parduotuvėje lankose? Taip, tai pati ta situacija iš tikrųjų į, pavadinkim, prekybos darbuotojus, aš manyčiau, kad visgi gerėja. Nes, sakysim, galbūt iš tikrųjų tų paviešinimas, tų įvairių situacijų kartais, kaip būna tarp pirkėjo ir kad prekybininko, ir kad visgi tas darbuotojas parduotuviai, nu, ne visgi, bet jis yra lygiai toks pat žmogus, kaip ir mes visi kiti, ir jis turi savo emocijas, jis turi savo problemas ir jis negali būti robotas. Tas, sakysim, tie kalbėjimai gal visgi pirkėjus iš tikrųjų truputį keičia, nes vienu momentu iš tikrųjų ta situacija, nu, tikrai prastoka buvo ir, sakysim, toks jausmas buvo, kad nu, jau jeigu parduotuvė, tai ten, nu, ne žmogus dirba. Šiuo metu mano asmeninė nuomonė, tai biškį yra požiūris pasikeitęs į visgi į gerąją pusę. Galbūt Lietuvoje visgi tas požiūris viens į kitą, gal gerėja, aš sakyčiau, nes
Tai iš tikrųjų, nu, tai džiugu. Įmanu tik tai, vertinti vienas kitą. Jo, tik tai, aišku, apie tai reikia iš tikrųjų kalbėti, nes nu, jeigu mes nekalbėsim, jeigu nerodysim tų problemų, nes nu, bet kokiam konflikte visgi dalyvauja dvi pusės. Ir, sakysim, nebūtinai, kad, sakysim, čia yra darbuotojas, tą, vadinkim, konfliktą turi suvaldyti, aišku, idėjiškai taip, bet nu, ir, sakysim, jeigu pasitaiko sakysim, gerai psichologiją išmanantis pirkėjas, tai žymiai geriau, kad jis tą konfliktą suvaldytų, nuo to visiems bus diena tik tai geresnė. Ir čia, Rūta, noriu, kad papasakotum truputėlį apie tą žmogiškąjį faktorių, kai kalbam, tai kai tai vyksta, nu, vat, prekybos tinklas su žmogumi ir viskas tvarkoja, mes žinom, kad, aišku, atsiprašys parduotuvę ir visa kita, tu pasakoji apie tai, kad ką tik buvo įregistruotas pataisa, naujai perinkto, ar ne, šalies vadovo, kuri irgi tokio žmogiškojo faktoriaus gali būti klaida tiesiog. Papasakok truputėlį apie tai. Gerai, papasakosiu, bet užbaigsiu tą temą apie vartotojus, taip, kuomet jie kažkuo nepatenkinti. Tai man atrodo, prekybininkai visada skatina, jeigu aptikote problemą, ar ten neteisingai nurodyta kaina, ar ten kilmės šalis netitinka, tai ateikite pas mus, mes galbūt net nežinom, kad ta problema. Aha, mes žurnalistai dabar. Ir mes išteisysim. Dabar, ir išteisysim tą klaidą. Čia pat, toj pat, jeigu mėlai tavo prekė, ne, mes ją gražina pinigus, tikrai ir apkeičia. Jokių problemų dabar nėra. Absoliučiai. Veikia visiškai vartotojo naudai. Tai norėtųsi, kad tas vartotojas ne į Facebooką iš karto rašytų, ten fotografuotų. Nu, ir pridėtų tave. Parodytų taip klaidą normaliai, kaip ir mes gyvenime, jeigu kokią klaidą radom, tai nepuolam iš karto į tėterį, o pasakom tam, kas ją padarė ir ją ištaiso ir viskas įsisprendžia. O taip, mes turim iš tikrųjų tokių iniciatyvų teisėkūrinių, vat ir naujesnių, va vieną pasakau, kuri buvo šiandien Seime, bet nepatvirtino laimiai. Yra ir kita, na, ten yra susiję su galbūt, taikim, tokių neįtin sveikų prekių pardavimu, legalių, bet neįtin sveikų prekių pardavimu, nenoriu aš čia jų net ir minėti ir nereklamuoti, kad jeigu pardavėjas suklysta tinkle porą kartų, parduoda ne tai amžiaus kategoriją, tai tada porą kartų. Tai jeigu kiek jūs dainiau turite parduotuvių? 157. Nu va, tai jeigu 157. Tai čia įsivaizduokit, tai 157 parduotuvės kiekvieną dieną veikiančios, tai normalu, kad ir tą pačią dieną gali du žmonės suklysti. Tai atimama visai licenzija prekiauti visomis tos kategorijos prekėmis. Tai va tokių. O atimama, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu kažkaip bandai. Ne, tu nebeturi tos licenzijos, nebegali prekiauti tą prekę. Kažkurį laiką? Nu, aš galvoju, ar taip, kaip su teisėmis, aš galvoju, kad čia greičiausiai kalbama yra apie alkoholį, greičiausiai. Apie cigaretės. Apie cigaretės kalbama. Taip, apie elektroninės cigaretės. Nu, taip, idėjiškai, ten, aišku, elektroninių cigarečių licenzijos nėra atskirai, yra tabako gaminiams taip, licenzijos. Tai reiškia, ai, tai dar jį plius ir priplūdžiuoja visą kitą. Visą kitą, aišku, faktas, kad jeigu čia eina apie tai kalba, aš, aišku, negirdėjau. Ne, čia labai nauja. Bet žinot, aš irgi nagrinėjau, nu, nenagrinėjau, bet mašiau apie tokią situaciją. Taigi yra labai paprasta. Vat, aišku, aš nepraeisiu kaip tas darbuotojas į konkurentų tinklą, bet surandu žmogų arba du žmonės, įdarbinu į konkurentų tinklą, parduodu tą atimą licenziją ir viskas. Ir viskas tvarkoja. Ir taigi čia labai primityvu, taip negalima elgtis. Čia jau. Taigi, nu, čia taip faktas, kad konkurencijos būna įvairios, aš nesakau, kad pas mus tokia egzistuoja, bet jos būna įvairios ir būna ir tų tokių, vadinkim, nelabai gražios. Ir čia kampas, apie kurį niekada nesu pagalvojusi, kad tai, ką kūrėme, teisė, kurą kūrė tam, kad, nu, bet maždaug apsaugotumėm. Ir sutvarkė konkurentą ir viskas. Ir konkurentus sutvarkė. Jo, ir įrodinėk dabar, kad čia tu teisingai ir neteisingai ir tų įvairių tų situacijų tikrai būna ir, pavyzdžiui, mes tokia dėl alkoholio situaciją esam turėję pardavimo, tai viename mieste, nevardinsiu kokiame, susirado, aš tiksliai nežinau, bet man atrodo dar priklijavo barzdą su ūsais. Jaunikaičiui, kuriam nebuvo 18 metų, bet jis buvo svorio tikrai didelio, nestandartinio, vadinkim. Čia eksperimentas, pasiuntė per visas to miesto parduotuvės, nu jų nelabai daug buvo, nedidelis tas miestas, praktiškai visi pardavė ir tada, aišku, kaip gavosi, visi turėjo per vieną dieną problemų.
Yra tikrai, nu, mes irgi suvokim, tai aš aišku nežinau, ar dirbtinis intelektas nustatytų, ar jam, sakysim, yra tas 20 metų, ar jam nėra tų 20 metų, negaliu atsakyti, kaip tokio situacijoje būtų, sakysim, bet, nu, bet mūsų darbuotojai, ar ne mūsų, nebūtinai taip pat yra žmonės, nu, būkim realiai, jeigu jūs, nu, kažkaip sugebėtumėt, nu, aš jau į teisėkūrą einu, kad sudėt čipus ir mums signalizuoja ir mes specialiai parduodam, tai tikrai su mumis reikia tvarkytis, vadinkim, bet, nu, tikrai ten dirba žmonės, jie tikrai klysta ir dabar, nu, aš netikiu, nei vienas, nu, sakysim, tinklas, nei vienas didžiulis prekybininkas tikrai nedavė jokios komandos, kad parduot, tai sakysim, tam, kam nepriklauso. Taip, būtent, tikrai 100%. Bet čia, Rūta, vat, apie tai labiausiai gal ir noriu, kad pirkėjai su pardavėjais, jie turi savo santykį. Vieni nori nusipirkti, kiti randa, kaip parduoti. Čia santykis tas aiškus, ar ne, kaip tu sakai, pamatėt klaidą, teikit, atneškit, gražinsim. Kas vyksta teisėkūroje? Vat kas vyksta, keletą jau papasakoju, tokių, žinai, tarsi įgnybimų šiek tiek. Į kur mes linkstame? Vat kas, iš kokio, žinai, iš kokio vertybinio kampo yra žiūrima į prekybininkus? Nu, nėra labai blogai žiūrima, iš tikrųjų. Aš labai, čia ir padėkim tašką. Taip. Kad yra tikrai neblogai. Nėra kažkokių tai tokių situacijų, kur būtų visiškai peržengiamos sveiko proto ribos ir jo būtų priimti. Jie galbūt pasiūlomi, registruojami, bet po to čia ir yra mūsų darbas. Būna, kad registruojami visi. Ne, tai yra jau dabar, vat, ir registruotas yra ir Seime, ir bus svarstymas, bet svarstymo metu išgirsta argumentus, čia ir yra mūsų darbas tos argumentus pateikti, išaiškinti, nes yra natūralu, tie politikai irgi žmonės. Jie irgi negali visų sričių, kurias jie reglamento išmanyti detaliai. Dėl to ir esam mes, nu, mes lobistai, kur pateikiam argumentus, parodom, kaip tai, kokios pasekmės bus, kokie šalutiniai efektai, kaip tai suveiks, vat Dainius va vienu atveju pasakė, kokie gali būti galimi dalykai. Ir tokių kažkokių, tai tokių, kad visiškai peržengtos sveiko proto ribos, tai aš neturiu tokių dalykų, nepatenka, kad būtų... Nepatenka į gyvenimą? Lietuvoje ne, tikrai. Yra kitose šalyse, kur stebim mes per mūsų skėtinę organizaciją tai. Eurokomersą, kur ten yra tikrai jau... Atsimeni gal kažką? Nenori pasakot. Nenori pasakot. Ai, kad nekiltų idėja kam nors, ar ne? Kad nieks nekopijūtų. Ne, bet šiaip, kokios rūtai yra, nu, šiaip kategorijos? Tai viena yra nepilnamečiai. Santykiai su tiekėjais, pavyzdžiui. Vienas yra santykiai su tiekėjais, kitas yra, kaip apsaugoti nepilnamečius ir vaikus, kad jie nenusipirktų, ko jiem nereikia, ar ne? Kas dar? Tvarumo tema yra? Tvarumo tema. Šviežumo tema. Lietuviškumo, tarkim, nacionališkumo tema. Nacionališkumo tema. Buvo jo šalių, kur buvo ir yra reikalavimas ten turėti asortimente 50%+ vietos. Nu, yra daug visokių nesąmonių. Idėjų bankas atsidarys, ar ne? Atsivers po to, gali būti tokių, kad paskirsi išdėkėsiu. Bet labai labai įdomu, kad šitose srityse... Tai nėra labai blogai, bet periodiškai iškyla iniciatyvų, kurias reikia išaiškinti labai gerai. Ir pagrysti labai gerai politikam, kad jie suprastų, kad galbūt šitas, kaip iš pirmo žvilgsnio, kaip ir nebloga iniciatyva, bet jinai veda prie visiškų kažkokių nesam. Tai pas mus, sakyčiau, tokių nėra, bet temų, kur reglamentuojama daug kas bet, yra... Bet budėti reikia. Taip, turi visą laiką žiūrėti, skanuoti tą teisinę erdvę, žiūrėti. Na, pavyzdžiui, naujas maisto įstatymo pakeitimas, nu ir taip prekybininkai... nenori švaistyti maisto, jie nori jį parduoti, pradėkim nuo to. Bet jie yra kaltinami, kad ten švaista per daug, dabar įpareigoju turėti sutartis su parama priimančiom organizacijom, jie ir taip jas turėjo. Tai kam reikia dar tokį įstatymą, nu, tai matomai norima per turinį kažką pasiekti. Tai vienu žodžiu, mes iš visų pusių jaučiam tokius, tai, iš visų pusių tai. Visokius spaudimus. Ne, aš su šypsena, aišku, tas pasakojimas šiek tiek, ne pats pasakojimas sukelė, bet tas, kas yra, nu, taip, man tai, kaip pasakyti, biškiai,
kažkaip toks jausmas, kad bandoma skolintis tas idėjas iš mūsų kaimynės netolimos. Tai ten irgi taip pat buvo ir yra galimai, aš aišku nežinau, ribojamas asortimentas ten ir taip toliau, ir taip toliau. Va tokie visos idėjos tokios yra, vadinkim, nelaisvos rinkos idėjos. Tai aišku, nu, kaip pasakyti, ten aišku, manyčiau, jie galima pasižiūrėti, ten daugiau tokių idėjų yra. Bet turim idėjų, kurios ateina, kaip sakom, reglamentavimo pavidalu. Kiek sakyt, 12 atkeliauja, ar ne, dabar tokių? Ne, direktyvų arba reglamentų, tai yra susiję ir su maisto švaistymu. Tai, ką sugalvojo Europos parlamentas. Ir pokyčiai pakuočių reglamentas ir žaliųjų pareiškimų. Žinau, kad pati šalis gali pasižiūrėti ir kažkaip, kaip čia, įpatoginti tą reglamentą, oi, tokį, tikrai, koks jis galėtų, direktyva. Kažkoks yra labai gražus lietuviškas dabar, kibernetinio saugumo žodis, tokia dabar turim kažkoks, naujieną. Kaip ten, kažkoks, kad tu arba pasiemi tą direktyvą ir visą, ir dar net sustiprini ją, turim ir tokių pavyzdžių. Tai va, mes dabar su viena panašiai darom. Na, gali papasakot? Kibernetinio saugumo. Nu, kibernetinis saugumas tikrai svarbus, neneigiamės jo, bet direktyvoje yra sąrašas veiklų, kur taikoma, kur turėtų būti taikoma ta direktyva, tai ten yra didmeninė prekyba ir maisto gamyba. Mažmenos nėra, tačiau mes pagal Lietuvoje perkeliamą direktyvą, pagal tuos projektus teisės aktų, mažmena papuola, jeigu išrašė nors vieną sąskaitą faktūrą. Tai yra, jeigu atėjo verslo liudijimo turėtojas ir nusipirko prekių tavo parduotuvėje, tu jau tampi didmenininkas ir tau ta direktyva taikoma nuo pirmo euro visa apimtimi. Lygiai tas pats, jeigu tu iškepi bandelę parduotuvėje, tu jau esi maisto gamyba. Nesvarbu, kad ta bandelė gal ten sudaro pas save 0,0000%. Tai mes siūlėme, kad, nu, žiūrėkit, jeigu yra Europinio įstatymo leidėjo valia išvardinti veiklas, yra didmeninė prekyba ir yra maisto gamybo, mažmenos nėra. Tai vadinasi, mažmena, kaip pagrindinė veikla, nebuvo intencijos ją įtraukti. Ir dėl to ją įtraukti nuo pirmo euro, jeigu pas tave atėjo ir įmonė nusipirko prekių, tai tada tampa jau kaip ir perteklinis. Bet tada sako, o čia yra minimalaus taikymo direktyva, mums saugumas labai aktualu, dėl to turi būti visiems. Bet tada gaunasi, kad mes galbūt prarandame fokusą į tuos svarbiausius dalykus, į tą didmeną, į tą maisto gamybą. Ir jeigu išsiplečiam į visas veiklos sritis, tai mes galim tada prarasti tą fokusą, nes direktyva matyt buvo su tam tikrom įžvalgom. Jeigu mažmena ten nebuvo sąraše, na, direktyvos irgi būna netobulos ir aš tai, kaip sakau, neturiu jėgų pykti ant nieko. Neturiu jėgų pykti, tai nepykstu, bet tikimės, kad galbūt ateis iš Europos komisijos gairės paaiškinimai, nes tie patys klausimai kyla ir kitom šalim. O kaip tada verslas tokius priima? Aš žinau, kas čia paskutinė iš direktyvų buvo. Jūs tiesiog laukit datos, nu, kada įsigalios? Jo, tai... Ir važiuojam. Brauktos kainos. Jo. Kokios? Brauktos kainos. Arba ten. Jo, čia įvairių tų dalykų yra, iš tikrųjų, turi, yra pas mus dar taip, iš tikrųjų, kad priema įstatymą. Ir kaip jį vykdyti, pradžioje niekas nesupranta, niekas būtent nežino. Kai taip rašai užklausimus, negali paaiškinti. Tai po to dar praeina tam tikras laikas, sakysim, kol tvarka atsiranda. Ir po to, aišku, ta bet klaidas jau fiksuoja, ar... Nu, duoda visgi pereinamus laikotarpius, negali sakyti, kad taip jau iš karto. Bet, sakysim, bet iš tikrųjų, jeigu iš esmės, tai, sakysim, kiek iš viso yra įvairių idėjų ir ką aš čia girdžiu, ir, aišku, jų yra buvę labai daug ir į viešumą išeina, ir kiek jau nueina į gyvenimą, tai yra iš tikrųjų nedidelis procentas ir tokios, kur kažkas pasikeistų. O dar, aišku, dar pagrindinis klausimas, kurį užduočiau, kad nueitų dar į gyvenimą, nepadidintų mums išlaidų, nu, ar ne tai, kad yra vienos, kurios nueina į gyvenimą ir mums tik tais išlaidas padidina, o vartotojai iš tikrųjų nieko neduoda. O kad nueitų į gyvenimą, kad vartotojai duotų, nepriklausomai ar padidino išlaidas, nu, greičiausiai vis tiek, bet koks reikalavimas, tai padidina išlaidas, kad, nu, ūkio subjektui šituo atveju prekybininkui. Bet kad vartotojas dar kažką gautų iš tikrųjų, tai jų yra iš tikrųjų dar mažiau. Tai vis tik ir dabar aš sugrįšiu prie tų padidinimo išlaidų. Pas mus vieno dalyko nesupranta, kad kiekvieno reikalavimo įvedimas ir išlaidų padidinimas, tai yra kainų augimas.
Nes tai yra savikaina. Tai yra savikaina. Aišku, aš nesakau, kad ten pasikeičia 1 procentų, 0,01, bet 30 direktyvų ir 1 procentų pasikeitė kaina. Taip. Ir vėl tie marškinėliai. Ir tų marškinėlių dabar reikia jau daugiau. Ir viskas. Bet, ir čia bet kokia atveju tai egzistuoja ir pas mus to nesupranta, kuo jie daugiau veda visko. Tuo po to iš antros pusės nepatenkyti yra. Nu, tai mes suvokim tai ir mes grįšim prie to ženklinimo. Grįšiu iš tikrųjų, nes visgi Lietuva yra maža šalis. Ir sakysim, kai kurie, nu, yra iš tikrųjų nemažai gamintojų, iš tikrųjų ant pakuočių neženklina lietuvių kalba. Iš tikrųjų, jeigu nori turėti to vadinkimą asortimento ir tą produktą, tai vežiesiai sandėlį iš tikrųjų plėšo pakuotės, rankiniu būdu klijuoja tuos lipdukus, kadangi, vadinkim, nu, vėl ten tų žodžių vis daugėja. Jeigu pradžioj buvo, ten bijau pasakyti, koks maksimum 10 žodžių, tai dabar plus minus vidurkis, aš manau, apie 50. Kas kiek laiko tai reikia va, tuos žodžius pridėti? Dabar iš tikrųjų rečiau, anksčiau tai būdavo praktiškai kiekvieni metai plus. Kas metus? Dabar biškiai iš tikrųjų, ačiū Dievui, surėtėjo. Nebetelpa. Surėtėjo. Ne, tai galila po to apviniuoti iš tikrųjų tą prekę iš visų pusių ir klausimas, ar tils. Knygelės tas tokias. Jo, ir tai šita, tai vienas dalykas, bet kadangi iš tikrųjų darbo užmokestis, bet kokiu, nu, jisai auga. Ir šiandien dienai vieno lipduko užklijavimas yra, čia be PVM'o sakysiu, plius minus ant kiekvienos prekės yra apie 6 centai. Plius pavojimas, aišku, visą laiką. Ant vienos prekės? Ant vienos prekės. Ant vieno SKU tai yra plius minus 6 centai. Tai yra pats lipdukas ir po to darbas. O nes rankiniu būdu klijuoja. Nu, aš apie ledus dabar galvoju, vasaros sezonas, jam irgi reikalingas toks lipdukas? Ne, tai viskas priklauso. Kokia prekė galėtų būti? Ne, viskas priklauso nuo to. Jeigu ant įpakavimo yra tas, nu, tas ženklinimas, jeigu taip. Ant pakuotės yra faktas, kad, nu, jeigu viskas ten tvarkoj, tai faktas, kad nereikia. Jeigu pavyzdžiui, ką nors mintoje suklydo ir ten, ir yra klaida, tai tada tu turi dadėti arba per naują suženklinti. Žodžiu, būna įvairių situacijų. Aš tiesiog bandau įsivaizduoti, kokie galėtų būti mažiausiai kainuojanti prekė. Nu, ir dabar galvoju apie ledus, ar ne, už 60 centų. Ir taip, ten 6 centai yra, taip ir yra dėl to lipduko. Jo, taip ir yra. Ir mūsų sandėly 30 darbuotojų klijuoja vien lipdukus, o vasarą dar atsiranda dar plus 20. 50 darbuotojų vien lipdukam tiems ženklinimui. Ir tikrai ten yra, nu, kaip pasakyt, nu, nu, aišku, ne vis, tikrai labai sunkus darbas iš tikrųjų, bet jisai, vadinkim, tokios vertės nemanyčiau, kad jis sukuria. Ir jis nepakeičiamas tokiu mašinų nėra, todėl, kad, nu, sakysim, visos prekės yra kitokios ir kas dar mums blogai yra labai, tai yra labai blogai. Įsivaizduoja tą pakuotę plėšo, nu, turi išplėšti. Po to išimti kiekvieną prekę, įdėti ją ir po to tos pakuotės nemetinka automatizavimui. Sakysim, pavyzdžiui, pas mus stovi sorteris, automatinė linija prekių rūšiavimo. Tai šitos prekės jau labai sudėtinga jas leisti per tą, vadinkim, automatinę liniją, todėl kad jos išbirės. Jis gali išbirėti. Jo, ir, nu, žodžiu, tokių visokių tų niansų, tokių niansų yra iš tikrųjų. Aš, aišku, tik papasakau apie vieną, tik tais apie lipdukus, o tų niansų yra labai daug, kai tikrai aš, nu, aš labai mielai rodyčiau iš tikrųjų sprendimų prieimėjim, kaip yra iš tikrųjų viskas taip toliau, bet kol kas ni vienam dar neteko rodyti. Nes kai jūs norit kažkokį sprendimą, arba dabar, pavyzdžiui, yra toksai sprendimas, kad jo, apie tas labdarą, kad visas prekes mes privalom atiduoti labdarai. Tai, nu, kaip pasakyti, kokias mes vaisius daržovės išvežam iš parduotuvės, nu, žmonių maistui mes juos negalim duoti ir, nu, nežinau, ir sprendimas yra priimtas toks. Tai jūs pasižiūrėkit prieš priiminėjant sprendimus, kaip yra iš tikrųjų vietoj. Taip. Ir čia, Rūta, grįžtam prie to visai laidos pabaigai apie tai, kad kaip svarbu,
kaip viskas čia dinamiškai vyksta? Ne, mes dabar tik kelias temas aptarėm. O dar yra, pavyzdžiui, statybos, architektūriniai projektai, kurie ten labai kiekvienas eina Vilniaus savivaldybės taryba ketina keisti tvarką. Yra, pavyzdžiui, nuo kitų metų gegužės apvalinimas mokėti nuo sumos iki 50. Yra IEK projektas su VMI, kur iki naujų metų reikia užbaigti visą informaciją teikti. Ir tų temų jų yra tiek daug, su kuriom prekybininkai kiekvieną dieną dirba. Tai mes čia matom tik tai tą teisėkūrinį, tokį pačiupinėjom, tą ledkalį viršūnę, o ten kai nusileidi iki kiekvieno žmogaus, taigi kiekvienas žmogus už kažką atsakingas. Taip, tai ko tu savo linki, Rūta, iki metų pabaigos? Kaip atlaikysi šitus visus pasikeitimus? Ai, tai ne vakar gyvėm, atlaikysim, viskas gerai. Man labai patiko tavo tas pasakymas, žinai, kad neturi jėgų pykti. Neturi, nėra jėgų pykti ir kitiems to paties linkiu ir linkiu pozityviai. Eiti į parduotuvę ir žiūrėti, kad čia tau žmonės tarnauja, o ne tave apiplėšinėja. Pasakyt. Dainiau, manau, kad sutinkat su Rūta. Jo, aš tik tai prie to prisidėti galiu. Iš tikrųjų, aš taip pas mane, tai pasakymas gal truputį skiriasi, sakysim. Aš puikiai žinau, kad viskas susės į protą. Kas be bus priimta, vis tiek po to protas nugali. Nesvarbu, kad, sakysim, ne visai logiškai bus priimta, bet po to pamato iš tikrųjų pas mus ir valdžios žmonės, kad nėra pilnai logiškai ir iš tikrųjų būna tokiu atveju, kai atsitraukia, kad arba, sakysim, savaime nunyksta tas sprendimas. Tikrai būna labai dažnai, ne labai dažnai, bet būna. Štai tokia pokyčių pilna prekybos mūsų rinka. Čia laida Noriu faktų ir labai labai dėkinga jums, kad buvote tiek daug ir taip ilgai su mumis kartu. Žiūrėkite ir kitas mūsų laidas. Ačiū jums labai.